The one that's set up. Yeah, the one that's set up. It's got a mount for your camera. Right behind you. All right, hurry up. Sima paroda baigėsi, visus pagrindinius plačiausius video jau neužilgo pamatysite TV6 kanale ir mūsų YouTube. O dabar pristatome jums video, kur galėsit pasigrožėti didžiąją dalim automobilių, kurie dalyvavo šioje parodoje. Video ilgas, tad pasiimkit kavos ar kokį kitą gėrimą, įsijunkit ir pasimėgaukit. O dar žiūrovam noriu priminti, kad šio video nebūtų be Car Vertical pagalbos, nes šį video ir visą mūsų kelionę į Sima pristato Car Vertical. Tad jeigu perkate Car Vertical ataskaitas, neužmirškite pasinaudoti nuolaidos kodu GAZAS DUGNAS. Ir šitaip, ne tik sutaupyti Car Vertical ataskaitos kainos, tiksliau įsigyti Car Vertical ataskaitą su 20% nuolaida, bet ir prisidedat prie mūsų kūriamo turinio. O dabar kviečiu pasigrožėti Sima automobiliais. I'm gonna go.
Thank you.
definitely good. How does your best friend so far? Hey, you got a break in this car. I'll get you a break and we'll see you next year. Oh yeah, it is.
Thank you.
And
Thank you.
Yeah, I'm gonna use it.
Some of the different titles that are having to be in the future.
Thank you.
Thank you.
Here. Definitely. Well, there's a here for the mini bagel. Oh, yeah.
Thank you.